ir savo visi medžiai degia. Plika. Wow. Eina savo. Atrodo taip biški kraupiai. Viskas degia. Ir sniegas aplinkui. Įdomi kombinacija. Nu ką, važiuojam. Ilgas kelias laukiam. 6 valandos 15 minučių. Iš 500 kilų. Traukiam į Melbourne'ą. Jo. Tai pasižiūrėsim, ten pasidarysim. Ir ant šiandien vakaro būsiu vietoje. O rytoj pusdienį kokį galėsiu paslampinėti po Melbourne'ą. Aišku, ten mažiau ką veikti negu Sidnėjui. Kiek taip va, googlinuos ir žiūrėjau. Bet aplankyti vis tiek fainai. Po ugnikalnio, oi, po Kosciuškos kalno ir dar po gero burgeriuko toksai tingulys apėmė. Bet nieko, dabar tik vairuoti reikia. Kume ežeras čia nais. Bet žiauri gerai atrodo. NSO, tie medžiai taip išlindė. Abiejose pusėse. Gerai, gerai atrodo. Toks retesnis vaizdas. Ką, dar biški liko, liko. Nepilnos 4 valandos kelio. Padegiau. Jo, nuo saulutės padegiau. Tai ką, galiausiai atvažiavau į Melbourne'ą, į dar vieną didelį miestą. Čia jau pačios Australijos. Tai važiavau nuo Kosciuškos kalno, kuris yra čia. Jo. Kiek čia rodo? Jo, 6,5 valandos. Tai va, atvairavau 500 km. Jo, kaip pagalvoji, 6,5. Plius mano lipimas 11. Lipimas buvo 3 į priekį, 2 atgal, nu tai 5, plus 6, 11 visą valandų. Kai aš į Cerro Azulo ugnikalnį kopiau 9 pirmin, 9 atgal, tai 18 valandų. Tai teoriškai, jeigu dabar paimtume tą laiką, kada šiandien ryte išėjau į kalną Kosciuškos,
Tai dabar va dar šiuo metu aš leisčiausi, eičiau, grįžinėčiau dar link mašinos. Jo, Čilė buvo bomba. Bet nieko, atvairavau. Viskas gerai. Išsinuomavau čia tokį Airbnb pirmam aukšte. Jo. Tai išsimiegosiu. Visai toks erdvus Airbnb. Ką pastebėjau, tas pats buvo ir prie tam viešbutuke, kad čia bent Australijoje pakankamai populiaru šitie žodžiu šildomos lovos. Šildomi čia čiužiniai, aš kaip įsivaizduoju. Jo. Taimerį pasidarai. Temperatūra, čia nežinau, max 95. Ir sušyla ta lova. Padeginau kalorijų kalniukį, tai biškį pasilepinsim. Pirmasis Australijos McDonald's. Viskas. Rytoj eisim į miestą. Išsimiegojau. Per perelių vaikštų. Ir mano pirmas taškas yra šitas Lūne kavinukė ar konditerija, nežinau kaip įvardinti. Pažymėtas man, aš buvau kiek skaičiau, tai šitas verta aplankyti. Pažiūrėkit kokį eilę. Wow, stipru. Labai stipru. Nežinau ar verta laukti. Gaila laiko iš tiesų. Biški po miestą pasivaikščiosim. Pasižiūrėsim. Sakė, kad labiau toks europinis miestas iš tiesų. Na, bet man ir Sidnėjus buvo pakankamai europinis miestas. Čia gal eismas toks labiau europinis. Jo, kažkur labiau platesnės gatvės. Jau iki karalienės Viktorijos turgaus. Kiek skaičiau, kad taigi pakankamai lankytinės taškas. Achmedas sakė nieko gero, bet kadangi už šalia esu, tai pabandysiu užsukti pasižiūrėti, kas gero turgui.
šitą ragavau Indonezijoje. Lemo, koks smirdantis. Jo, šiaip tai visai nemažai čia pasirinkimo. Bet kažkaip žuvies nerandu. Galvau, pasižiūrėsiu žuvies. Bet... Čia didelis turgus, tai. Gal kažkur užslapstintas. Fainas miestukas, toks massive. Daug dangoraižių visko. Išnaudoja savo upę. Uostai, įlankos. Normaliai. Jau vakarėja. Reikia įdėti link automobilio. Važiuosim toliau. Važiavau iki Great Ocean Road, palei vandenyną, bet kadangi jau tamsu, tai čia mažai to ir vaizdo iš tiesų. Čia toks gan pakankamai populiarus kelias, pamatyti vandenyną ir jo, palei šalia jo pravažiuot, bet nėra labai jau taip ir šalia iš tiesų. Retai čia kad atsiveria tas vandenynas. Nu va, tokiu momentu pasitaiko, kad šiaip tais... Vyksta su dienos šviesa atvažiuoti, kur miegosiu. Nu, iš kitos pusės biškir gaila tos dienos šviesos aukoti miegui, kai šitaip dar dienos nėra labai ilgos, o atstumai čia nais didžiuliai. Kaip ir čia kažkur va šitas model. Čia dar visai toks prabangus, bet pagal žvaigždutės. Bet galvo neblogą kainą. Už 7 ar 8 eurų. Viskas gerai. Gamailė rašo, kad gerai šiaip, kad užsibukinau prieš kelias valandas. 9 kambarys, raktas šalia. Važiuojam, pažiūrėsim. Ilga dienelė. Tai Melbourne, čia nais vakur vaikščio po miestą, yra 5 milijonai gyventojų. Tai tas pas kas visa Zelandija. Viena miestė. Jo, kosmosas. Apsižiūrėsim. Ha, ha, ha.
Gera švieselė. Pala. Kur devintas? Ai, čia devintas. Šitas. Na, tai gerai vietai pasistačiu maštą. O net prūžikas yra. Neveikia. Nu va. Visai jaukiai. Visai jaukiai. Kondiškiai yra. Šildytuviukas. Būsiu dabar Australijos hostelių, motelių ir visokių kitų ekspertas. Nu, bet šiaip kol kas išvedžiau formulę, kad principe bet kuriam mieste gali rasti, nu taip sakykime, tarp 80 ir 100 eurų beveik daugiau mažiau visur rasi. Nu, išskyrus va kaip tada buvo tam kurortiniam slidinėjimo miestelė, tai ten jau tikrai nieko nerasi, bet jeigu kalbama šiaip apie kažkokį didmestį, tai jo. Tikrai galima rasti. Tai sakyčiau, šitas visai toks padorus variantas, man atrodo, 105 ar 106 dolerių kainavo. 60. Ai, ne, biški daugiau, 101 euros. Ai, čia iš netas paspaudžiu. Jo. 159, jo. 95 eurai. Jo, tai sakyčiau, kaip už 95 eurus, tai čia Australijoje visai geras variantas. Jo, tokio net sakyčiau kartais geriau negu Airbnb, nes vat vakar, kur buvo Airbnb ir tenais parašyta, kad nu, tu esi privačioj visame bute, bet kas gavosi, kad tenais antram aukšte yra ta namų šeimininkė. Ir taip, tu pirmam aukšte viską aš turėjau, bet eina laiptai viršų ir tenais jau užtraukti tik tais užuolaidą. Tai tu realiai girdė, kaip tar namų šeimininkė ten indus krauna, plauna indus, uždarinėjai spintelės, nu, žodžiu, viską girdi, ir kaip taip ir tipo ir esi privačiai, bet, nu, vis tiek jautiesi, kad nesi privačiai. Tai tas, nu, labai lošia iš tiesų. O kaina tai buvo ta pati, kiek pamenu. Jo. Tai va toksai variantas man kur kas primtinesnis. Aišku, virtuvės šienais nėra, bet visa kita okei. Okay. Visas planas, tai aš šienais, tai čia dvigubai mažesnis už 8 kambarį. Tas už sienos žymiai didesnis dvigubai. Jo, ar gal kas fainai būna, kad pavyzdžiui Airbnb, va, kiek irgi yra tekę, tai prirašinėta, va, tarkim, va, vakar buvo. Atėjau tuos namus 16 laipsnių prie kondicionieriaus, nu, tenais, jo, prie kontiškės. Bendras, žodžiu, termostatas bendros patalpos 16 laipsnių, tipo, gali pakelti. Ir raštelis šalia priklijuotas. Prašome, jeigu galite, pakelkite tik tais iki 18 laipsnių, nes paskui labai didelės elektros sąnaudos. Ir taip galvoju, come on, už naktį šitą tau sumokėjau 100 eurų, tai ką aš dabar čianais negaliu daugiau pasišildyti. Nu toksai irgi. Tai ten raštelis, tai ne, tas ten raštelis, tai ten raštelis, ten, jei galite taip darykite, jei tą galite pataupykite, nu toksai. Prasideda tokie va Airbnb būna dalykai, tai kažkaip. Kur žinai, kad motelė ar ten viešbutį, nu niekas tokių dalykų nebus, kad prašome tenais nenaudoti kondicionieriaus, nes didelės elektros sąnaudos. Aišku, kaip pavyzdžiui, mes keliavom su Balkanuose, su jų automobiliais, 4 bičai, 4 gyvuliai, tai mums ir valyk daug reikia viską, tai jau visą laiką ieškodavomės Airbnb, kad būtų ir virtuvė, ir pasigaminto maisto ir panašiai. Bet vat, jeigu tai va tiesiog per dėl vienos nakties ir be jokio valgymo darimo tada, tikrai kartais geriau tiesiog pasižiūrėti kažkokį hotelį, kuris gali būti tikrai pigesnis. Nu ką, gerai. Einu ilsėtis ir jo, einu miegot. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Stiksime kitą vlogę. Iki.
Iki.